Šiemet išmėginti savo jėgas X Factory'e susirinko žmonės iš viso pasaulio. Jau matėme rusišką, arabišką, latvišką, amerikietišką, japonišką ir net filipinietišką pasirodymą. Ir štai dar vienas egzempliorius – Lietuvos prancūzas. Aš esu Jules Mollard, lietuviai ją perskaito Mollard, bet aš ją perskaitau Mollard, tas ir yra. Julius, kaip tikras prancūzas, moka akinamai šypsotis ir sakyti komplimentus. Toks bet kuriai merginai apsuktų galvą. Čia yra dėl to, kad mano tėvas prieš 18 metų, jei neklystu, atvyko čia į Lietuvą. Jisai atvyko čia dėl savo darbo, biznio, nes jisai yra lentpjūvės tasai direktorius. Lentpjūvės direktorius sutiko lietuvaitę ir tai buvo Juliaus istorijos pradžia. Tiksliai jų meilės istorijos nežinau, bet tiesiog tada gimiau aš, po 5 metų dar gimė mano broliukas. Kiekvieną vasarą Julius važiuoja atostogauti į Prancūziją. Bet jei manote, kad šis vaikinas tik mėgaujasi saulę, sūriu ir flirtuoja su prancūzaitėmis, žiauriai klystate. Julius lieja prakaitą lentpjūvėje. Ta lentpjūvė nėra labai didelė, tenais su manim dažniausiai būna 3 žmonės. Ir kadangi aš esu tenais jauniausias, tai man atitenka visi tie sunkesni darbai, kaip nešiuoti lentas, ten rūpintis tais pakeliais tų lentų ir panašiai. Nelabai romantiškas užsiėmimas, bet ką padarysi? Užtat dabar Juliui niekas nebaisu ir jis visiems įrodys, iš kokio molio yra drėbtas. Je vais gagner X Factor, et j'en suis sûr. Atrodytų gerai. Aš manau, kad Justė to nepraleis pro akis. Ir dabar tau beliks tik tai mažmažis. Gerai padainuot. Sudainuot, taip. Ir visą savo žavesį sudėti į kūrinį, į atlikimą. Pasiruošęs? Taip. Puiku. Mes būsim čia ir tave palaikysim. Sėkmės. Labas, labas. Labą dieną. Labą dieną. Kas tu? Jules Mollard. Tu esi Jules Mollard. O. Yes. Tai tu iš Prancūzijos ar iš kur atvykai? Aš gimiau čia, Lietuvoje, bet mano tėvas prancūzas. Aha. Ir tave ugdo kaip dora prancūza? Kaip pasileidėlį prancūzų. Yra abiejų, žinokit, yra to ir lietuvių mano pusėj, iš mamos pusės. Aha. Tai tokia Užstalės dainas, moki dainuot, o iš kitos pusės džadoseną. Aš būčiau galės irgi padainuot, jo. Jo, įdomu, kaip tau čia tarp dviejų kultūrų sekasi? Šiaip labai gerai, nes kadangi aš mokusi Vilniaus prancūzų viduriniai mokyklai, mums visien yra ta privaloma lietuvių kalba ir aš mokusi tiek prancūzų, ties lietuvių kalba. Kas yra šiaip visai neblogai. Taip. Man patinka. Super. O dainuosi kokią kalbą? Gerai, o kaip tau dainuojasi? Dainuojasi, nu, pagal mane, mano šeimą, artimuosius draugus. Gerai, dainuoju nuo 9 metų. Pradėjau kaip Kyvė ansamblio narys. Ir tiesiog dar buvau dainavęs operoj, kai man buvo 11 metų. Mažą į princą. Nu ir va. Tai tu patirties turi šiokios tokios, ne? Neskaitant mutavimo tos peršakos, man nepatiko. Dėl to opera ir nebeišėjo toliau. Baigė, kilo opera. Taigi. Supratau. O apie pop sceną, kad nors pagalvoju, nu, jeigu tu Kyvį dainavai, tai tu pajutęs esi, ką tai reiškia, taip? 2012 mes buvom nuvykę į JAV valstijas dėl tos choro olimpiados. Tai džiazo kategorijoje mes baigėm antri. Mes patys buvom nustebę. Geras. Nu ką, tavo istorija, aišku, puiki. X Factory'o scena yra taip nemenkas išbandymas. Ir aš manau, kad mes pažiūrėsim, kaip tau seksis. Ką tu šiandien dainuoja? One Republic Counting Stars. Visos panos tavo jau. Važiuojam. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I
feet is light, like a swinging vine. Swing my heart across the line, and my face is flashing signs. Seek it out and we shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so wrong, doing the right thing. And I feel something so right, doing the wrong thing. I could lie, couldn't I, could lie. Everything that kills me makes me feel. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Klausyk, o prancūziškai tu gali dabar mums ką nors taip, ką nors tokio šansonė? Galiu pabandyti. Chanson à quoi? Enfant de Palestine ou enfant d'Israël, d'Amérique ou de Chine, en ce jour de Noël, que ton regard se pose sur la terre ou le ciel, ne retient qu'une chose, il faut croire à Noël. Gerai. Ką mano kolegos? Manau, kad balso mutacija tave pribaigė, brangus. Pribaigė tavo pasitikėjimą savimi. Nes le bols nėra. Bieškuti. Le bols. Atrodo, nu, tu ieškai savyje atsakymą. Aš matau, tu dainuoji One Republic'ai, tu čia turėtum ištaškyti mus visus. Puikiai parinkta daina, puikiai idėja. Bet tu galvoji kažką vidui, kas ten vyksta, ką tu toliau dainuosi, kaip aš atrodau, kaip aš netrodau. Aš matau tai. Nėra, kad tu, žiūrėkit, imkit mane, koks aš esu. Nepasitiki savim. Tiek. Ačiū. O, iš tikrųjų, be reikalo, nes atrodai tu labai gerai. Būtent. Ir kai tu atėjai tavo, tai tokia žavinga šypsena ir tam tikra sąmonė, kokią tu turi, labai gerą įspūdį paliko pirmąjį, kol nepradėjai dainuot. Ir aš paprieštarausiu galbūt šiek tiek Sauliu, kad man atrodo, kad ta daina buvo labai blogas pasirinkimas. Nes jeigu tu būtum pradėjęs dainuoti iš karto prancūziškai akapelą, tai būtų daug geriau buvę. Nes tu pasimetį, susimėliai, nieko nepadainavai ir viskas nesusiklausė absoliučiai. Tai kol kas aš kontrastuoju pati su savo mintim. Nežinau, Mario? Nežinau. Ačiū. Jeigu aš būčiau tavo vadybininkas ar prodiuseris ir norėčiau iš tavęs užsidirbti pinigų, aš tave labai daug kur naudočiau, nes tu iš tikrųjų labai gerai atrodai. Aš tave dėčiau ant ženkliukų ir pardavinėčiau 14 metėms prie mokyklų. Bet aš tave repeticijų kambarį čaižyčiau plieniniais rimbais, nes kol kas tu tik tai ant ženkliukų ir tinki. Nes čia yra per silpna. Kaip atlikėjas, tu dar per silpnas. Čia yra mažai. Ir dėl to liūdna. Ačiū. Gerai. Marijau? Taip, dėl ženkliukų. Ačiū jau. Sauliau? Ne, kad pradėtų mąstyti. Ačiū. Juliu, aš tau duodu vieną taip, nes noriu gerai tau įspirti užpakalį, kad tu kažkaip pradėtum dainuoti. Ačiū, ačiū. Tu turi dar vieną taip ir dabar Justės rankose viskas šitos damos raudonos. Gerai, ramiai. Man nebe 14. Bet nusipirkčiau raštą ženkliuką taip. Tu kitame etape turi laiko padirbėti su savim. Ir susitiksim rimtam darbe. Labai rimtai. Būk drąsus. Come on. Ačiū bus. Ačiū labai. Попробовал. Ну, давай вернем. Yeah.
pasitikėjimas? Nu, nepadainavau gerai, ką padarysi. Padėjo, pasakysim, labiau genetika, tėvas ir mama. Ačiū jiems. O dėl dainavimo reiks pasistengti ir susikaupti dėl kito etapo. Sveikas, patiko pasirodymas? Nori dar? Spausk prenumeruoti ir nepraleisk naujų video. O visą informaciją apie X-Faktorių ieškok naujienų portale tv3.lt.